meilės matosi nemažai čia. Paskui visada tokį simbolinį nuvadėlę. Gal kas ateis pamėtis. IVS Fitness sporto ir sveikatingumo centras džiaugiasi galėdamas prisidėti prie jaunųjų krepšininkų ugdymo. Ir tikimės, kad užtikrinsim traumų prevenciją, pasitelkdami savo specialistus ir moderniausią įrangą. Kas liečia vyrų rinktinę, tai atliksime visus testavimus ir reikalingus tyrimus ir suteiksime išskirtinės geras sąlygas ruoštis čempionatui. Tai su dideliu entuziazmu jungiamės siekti pergalių kartu ir kurias taip džiugina mūsų tautą. Puiku. Nežinau, čia Lietuvoje turbūt dar tokio ir nematęs, aišku, nedaug kur ir buvęs, bet kaip sakyt, matosi įdėta meilės. Ir čia žiūriu beveik, bet kuri sporto šaka gali surasti savo kampelį. Mūsų krepšininkų apsilankymas čia irgi turbūt ir pritrauks, kadangi patalpos dėlis, tai kliento mūsų jaunimui puikiai galimybė sportuoti ir su naujausia technika. Nes čia matau, įranga sudėta rimta. Taip pat reabilitacijos centras, kur žiūrėjau irgi, manau, labai svarbus, kadangi kaip be būtų traumų, visada buvo ir bus, niekur tu nedingsi. Ir žiūrėjom ir tą baseiną, kur kilnojasi grindis, žodžiu, pritaikyta. Manau, tas irgi mums labai svarbu reikalinga. Mėgsti ar nemėgsti, jį reikia padaryti, jeigu nori sportuoti. Iš pradžių, aišku, mėgdavo į pabaigą, kai visada ta valia tokia silpnėja. Gal dėl to ir baigėsi tos sportinės karjeros, bet šiaip, kaip sakyt, Amerikoje buvo iš vis įėjimas į salę per tokias patalpas, kad turėjai iš kart įėjęs iš gatvės pajaus, kad reikia šitą pakilnot. Čia jau reikia reabilitatorių klausti, turbūt suprantys. Sportininkų yra, aišku, noras kuo greičiau, bet žinau, vienas skubėt niekad nereikia. Geriausia, kaip sakyt, klausyt, ką sako, ir reabilituoti 100%, tada nepasikartos galbūt tos traumos.